все на надали. Яке ір булєю, ну ти прапспьове, ну. Tu galima pasikvaišiuoti vietos tikrai, na, čia galima to trūksta. Tai jeigu tie, kurie tą nenoriu plėstis, tą istoriją žino, tai buvo po projektinio pasiūlymo pristatymo rugsėjo 13 dieną, buvo tik tai viena savaitė, nu, septynios kalendorinės dienos skirtos pasiūlymų pateikimui. Tai 20 diena, rugsėjo 20 dieną. Nu, pristačiau parašus, taip, tai yra čia kopija, turiu originalą, aišku. Ir praėjo mėnesis atsakymo jokio nėra. Nu, buvo rinkimo laikotarpis, nenorėjau čia nieko eskaluot. Palaukiu mėnesį, tai lapkričio 21 dieną, antrą, priminimą. Tai jūs man, kad tai atsakėt, reiktų atsakyti. Tai dabar suspėkit, ar, nu kaip, ar nors į vieną iš šimtų raštų atsakyti. Neatsakyti. Nežinau, kad lūktirsit. Kokiu būdu tarybos nariai tampa tarybos nariais? Tai vis tiek yra rinkimai, žmonės už juos balsuoja, vadovau. Kaip? Nemaišykit rinkimus su pirkimais. Ne, tai dabar aš kalbu apie tos opozicijos tarybos narius. Tai iš vis tiek jie turi nu, kaip, tam tikrą gyventojų mandatą už savo įsitikinimus, už savo veiklą, už savo viziją, kurią pateikė. Tai jeigu tarybos posėdžio metu, ar šiaip viešoje erdvė yra, tarybos nariai pašipėmi, pajokėmi, pasityčiajimą, tai yra tas pas, kas būtų pasityčiajimą iš rinkėjų, iš tų, kurie balsavo, taip, už tos narius. Tai dabar, tai ir čia yra kaip ir pavyzdys, neškis, tai kaip, ne aš vienas buvau, tai mes nesislėpėm. Ir tai yra patyčių tam tikras kiekis šiandai. Tai aš nežinau, tai manau, kad ar čia praeis iki tos aiškės statybos, nežinau, bet aš manau, kad reiktų vis tiek rinkti toliau parašus ir ne šią rinkumą. Nu, tiesiog, kad nors kažkiek tų parašų būtų, nes bet, aš, pavyzdžiui, susilaukiu daugybę priekaištų, tokių, kodėl ne iš visų paimų, nu, tokiais įmaša, tai mes visi, nu, kaip tiesiog, žmonės su pritinsi, kad aš antras pykstu, kodėl tu iš manęs nepaėmė? Tokių daug buvo žmonių. Tai aš manau, kad vis tiek reiktų rengti parašus toliau. Tų, kurie, nu, kaip mano, kad aikštė būtų galima sutvarkyti ir kitaip, medžius ir saugo. Tai, kad jeigu yra europiniai pinigai, galim tikrai tą aikštę rengti. Bet tai kodėl tik iš vieno projekto, būtent taip viską, kaip, nu, tai yra kaip istorijos perrašymas. Ištrinti viską su buldozeriu ir čia mano. Aš čia žiūrėjau apie nesupratęs, kad mūsų valdančioji dauguma, va čia mūsų aiškinimas. Lygiai taip pat manau, kad reikia ir dėl tilto daryti. Nes aš kiek pasikalbu, tai daug žmonių nu, nesutinka, kad tiltas būtų pastatytas. Tai, manau, reikia
dėl tilto pasiūlykit šitai. Jeigu yra pinigų advokatams samdyti, tai gal atras pinigų vienam kraštovaizdžio architektui pasisamdyti. Ir padaryti, jeigu 3 tiltai per 1,5 km, ant tokio gražaus gamtos dovanos tokios gražios. Tai čia yra diletantizmas, nu nenoriu žodžio kito išdarai dės sakyti. Čia yra baisu, bet mes tylim. Pasakės tarybos nariams, o kaip kyla tokie projektai, parasminiai projektai, tiltas, čia bus tiltas, čia bus naktinis baras, čia bus kazino. Kaip kyla tokie projektai? Dabar taip atrodo, kad kažkokia asaba užmygo, susapnavo, rytą atsikėlė ir nutarė. Ši čia bus miestas sodas. Tai juk, o kur visuomenės nuomonė? Tai galbūt iš tikrųjų, ar buvo vykdomas kažkokios apklausos? Reikalingas tas tiltas mums ar nereikalingas? Reikalingas naktinis klubas mums ar nereikalingas? Kur visuomenė? Alina, šiaip kai Gediminas susapnavo vilką, tai pilis atsirado. Šiaip optimistiškai. O iš tikrųjų, vat, mes kalbėjom su Virginijom ne kartą ir dar keletų tokių aktyvių piliečių ir manome, kad ko gero vertėtų surašyti kažkokį kreipimąsi merei ir visai tarybai su pareikalavimu, kad kiekvienas projektas būtų iki jo patvirtinimo pristatytas visuomeniai ir derinamas. Jeigu nuspręsim, jeigu jūs pritarsit, mes imsimės parašų rinkimo ir žinoma prašysim pagalbos, kad patalkintumėt mums. Kažką, tuoj va baigia Virginijus, tada dar ponia Vakščiūnienė. Tai Virginijus dar pakalbinsim spaudai tada, kad būtų plačiau gerai. Tai pro ponia Vakščiūnienė. Man atrodo šiandien tikrai. Aš stengiausiai pasižiūrėti, ar yra Respublikoje savivaldybių, kur sėda atsiskaityti tik daugumą scenui. Nu, žinot, mane tai ėmė toks, na, makabriškas juokas, suprantat, nu, pagaugai eina, reiškia, nėra tų žmonių, kuriuos mes rinkom. O dabar mes sėdim vėl vieni. Tai kaip padaryti, kad toj salėj gal ir pasimėtysim ir pasilaistysim vandeniu. Bet jau yra laikas tą padaryti. Jūs žinot, šiemet yra vis tik labai gražus įvykis Lietuvoj. Mes turėsime savo šventąjį Matulionį arkivyskupą. Ir jo šūkis buvo, tiesa daro mus laisvus. Aš dėkuoju opozicijai už tiesą. Jums sunku ją nešti, aš įsivaizduoju, kaip sažiningiems žmonėms sėdėti ten ir šitame atleiskite. Tuštybės mūgiai šitoj, jaustis gerai. Na, mes turim burtis, turim ir šiandien mūsų tas pasisėdėjimas turi turėti rezoliuciją. Mes prieš neskaidrius pirkimus, mes prieš va tokį įžūlų nesiskaitimą su visuomenė, kada išdyksta projektai, apie kuriuos žmonės, kurie nori žinoti, galbūt ten darbiečių močiutėm, jos barbukėnų privalgiusios, jom viskas gerai. Bet mums tai reikia to peno, mes tiesiog turim burtis, tai, nu ką, pašnekėjom. Ir rezoliucija tokia yra, kad vis tik tai pirkimai neskaidrus. Ir taip pat va, šitie visi projektai apibendrinkim ir viešinkim. Tai jau ne Šimonėlis, ne kokia nors ten kita ponia pasakė, bet tai pasakė dalis rinkėjų, kurie reikalauja pagarbos savo atstovams taryboj, kai tik pradeda kalbėti Šimonėlis, jeigu žiūrėjote įrašus. Reglamentas, tai čiut kompiuterio nenutrenkiau nuo stalo, žinot. Nu, vieni kitų kompiuterių. Iš tikrųjų dabar, žinot, mes gal gyvenkim tuo šūkiu, tiesa daro mus laisvus. Bet kai pastatė va šitą gėlių arką ten prie stoties, tai, žinot, likimo buvo skirta nueiti Buchenvaldą. Ir ten irgi ant vartų parašyta Arbeit macht frei. Kodėl darbiečiai nepaima šito šūkio? Arbeit, darbas, daro laisvą, jo. Laisvai ir elgėsi, tik užrašo nėra.
tie dar paveiksliai. Tai žinot, nu kaip pasakyti, mes jau uždirbom tą savo duoną, kokią mes ją turim, niekas jos netims. Na, bet kai šitaip vidury dienos kvailina ir matai tai, kas vyksta, tai iš tikro yra negerai. Ir mes turim tikrai garsiau kalbėti ir dėl šitų, dabar dėl tos pačios komplekso sporto vietos. Nu, irgi užgriovė aplink namai. Turim giminėj vieną tikrai neblogą architektą. Atvažiuoja, sako, nu žinai, nuostabus vaizdas, tvenkinys per langą. Užsidega žiburiai miestelio, jie atsispindi šitam tvenkinį, o dabar matysime tą tokį klojimą tiesiai prieš langą. Nu, negi nebuvo vietų, negi negalima buvo padiskutuoti su žmonėm. A žmonės, žinot žmonės, gal jie ir suaktyvės, bet dabar tai... Vyra mažas pastabėlės, tai ką noriu jums pritarti. Iš tikro, pinigai šitie yra skirti mums visiems, mūsų bendruomenė. Taip. Yra kaip mes protingai juos panaudosime, kad jie ir racionaliai, ir skaidriai, ne? Kad tarnautų bendruomenėje ir ilgus metus. Šiuo atveju tas žmogus mano, kad jam šitie pinigai skirti. Ir jis daro, kas jam šauna. Ir už tą skaldimą visuomenės. Jūs žinot, aš kodėl šitą užrašą ant Buchenvaldo vartų prisiminė. Nes esu studijavus ir daug ką apie fašizmą girdėjau. Žinot, brolis brolis skundė. Ir Hitleris atėjo taip pat išrinktas. Demokratiškai. Ir iš pradžių visi juokiasi iš. Pasakysiu vieną, kaip opozicijos vardu paskutinį dalyką. Man vakar buvo skambutis į telefoną. Aš jį praleidau, kad kamera blogas ryšys. Ir kur praeina žmonės, neužsifiksuoja. Taip, jis man sako, Vytai, norėjau pas tave atvažiuoti. Reiškia, susitikimai, kur tai vyksta rajone. Ir reiškia, čia jau praeitą savaitę atvažinėjo. Sako, aš jau negaliu atsigauti 3 dienas po to susitikimo. Sako, kaip jūs ten ištvėrėt? Jo, štai, tai iš tikrųjų taip yra. Mes gyvename 27 metai eina nepriklausomybės. Ar mes nusipelnėme tokios valdžios, tokio požiūrio į žmonės, tokio bendravimo? Tai yra... Čia uragano padariniai širdyje. Labai trumpai norėčiau pasakyti, išgirdau frazę, kad susirinkom, pašnekėjom ir tom viskas galbūt baigsis. Ne, tarybos nariai dirba, toliau atstovauja savo gyventojus ir galbūt ne viskas matosi per žiniasklaidą, mes tikrai keliam ne vieną klausimą, dirbam ne prie vieno klausimo ir galbūt vienas iš pavyzdžių yra meras yra, turi būti, gali būti kandidatas to rajono gyventojas. Taip, sutinkam, tai yra aiškiai parašytas įstatymas. O fiktyvus deklaravimas savo gyvenamos vietos, ar tai nėra įstatymo pažeidimas, kaip jūs galvojate? Taip, tai vat šitoje vietoje taip pat mes turime to klausimą padirbėti. Ar fiktyviai deklaruota gyvenama vieta nėra pažeidimas ir ar meras galėtų būti renkamas teisėtai, jeigu jisai deklaruoja savo gyvenamą vietą, ne ten, kur realiai gyvena, ne tame rajone. Va čia irgi mums pamąstymų į ateitį. Jeigu šlepetės padvyliškai. Taip, girdėjom ir tą istoriją. Tai kągi, labai labai ačiū visiems, kad atėjote. Noriu pasakyti, šiandien pat grįžusi namo paleisiu naują apklausą krašto naujienose. Ar reikia bendro susitikimo su visa taryba? Būtinai balsuokite ir jeigu jūs nubalsuosite, kad reikalinga, ieškosime vėl pinigų, šį kartą ačiū vienam rėmėjui, kurį jis apmokėjo. Na, jis pervedė pinigus sąskaitai padovanojo ir mes susimokėjome už tas 3 valandas. Dar sumokėsiu šiandien, nes tik šiandien sąskaitą gavau 90 eurų. Tai dar gal papildys, nes jau viršijam laiką. Tai va, būtinai sudalyvaukite apklausoje ir jeigu jūs pasakysit, kad reikia, tikrai bus. Labai labai jums visiems ačiū.